Čia Juozo Tumo Vaižganto gimnazija. Dėl šio šimtamečio pastato vyksta diskusijos. Prieš 11 metų buvusi mokykla tapo gimnazija, kai buvo prijungta ir jos padaliniu tapo Romuvos gimnazija. Tad iki šiol Vaižganto gimnazija veikia dviejose pastatuose. Nuspręsta mokyklą sutalpinti vieną, tačiau ginčijamasi į kurį. Ta diena, kai filmavome dėl elektros gedimo pamokų senajame pastate, vyko nuotoliniu būdu. Čia mokosi 150 gimnazistų. Čia dedama 90% mokyklas, ten Romuvoje 60%. Ir taip jie ten turi laboratorijas, bet mes manom, kad pigiau būtų laboratorijas tas perkelt čia, o ne renovuoti tas 40% mokyklas Romuvos. Buvęs Juozo Tumo Vaižganto vidurinės mokyklos direktorius Antanas Vagonis įsitikinęs, kad dabartinė gimnazija turi likti istorinėme pastate ir saugoti Vaižganto pavadinimą. Visi mes čia sutilpsime, mokinių skaičius mažėja. Tikrai netgi paskaičiavus ir su kaimo mokyklomis, kuris gali atvažiuoti, netgi pliusas yra tas, kad mes čia turime bendrabutį. Čia yra Romuvos padalinys, priklausantis Vaižganto gimnazijai. Jame mokosi beveik 400 gimnazistų. Čia 1000 beveik kvadratų didesnis plotas, lauko aplinka beveik hektarų didesnė. Ir jei nebeužtektų mokinių skaičiaus formuoti 11-12 klases rajono mokyklose, tie vaikai būtų keliautų į Rokiškį, tai šitame pastate mes erdviau jaustumėmės. Pasak direktorės, perkelti modernias laboratorijas būtų per brangu. Padalinio vieta gera, arti miesto baseinas, šalia statomas naujas sporto centras. Be to, mokytojai pavargo lakstyti tarp dviejų mokyklų. Į diskusiją įsitraukia ir vienose, ir kitose patalpose besimokantis gimnazistai. Yra visiems aišku, kad čia ir patalpos didesnės, ir valgykla didesnė, ir stadionas didesnis. Tikiu, kad sentimentai, istorija ir visa kita yra labai svarbu, bet reikia žiūrėti į praktiškesnę pusę, reikia žiūrėti į ateitį ir žiūrėti tai, kad mes galime istoriją sukurti dabar. Tenais nėra laboratorijų vien. Nėra įrengtos tokios geros kaip pas mum aktų salė vien, kuri ir paruošta ir koncertam, ir diskotekom. Nėra tokios didelios sporto salės. Direktoriaus pavaduotoja gailisi senųjų rūmų, kuriuose mokėsi ne tik jos mama, bet ir ji pati. Baisu yra ne dėl to, kuriam pastate būsim, bet baisu, kad nebūtų apspjauta, išbraukta kažkur istorija, tiek Romuvos, tiek mūsų. Va šito baisu labai, kad nesusikiršintų žmonės tarpusavį. Rokiškio meras prasitarė, kad tarp pedagogų bendruomenių iki šiol juntama priešprieša. Jis tikina turintis optimizuoti švietimo įstaigas ir padaryti taip, kad visiems būtų patogu. Rytoj Rokiškio taryba spręs, kuriame pastate liks Juozo Tumo Vaižganto gimnazija. Reporterė Zina Paškevičienė, Rokiškis.